Sveiki, šiandien sveikinamės vėl mūsų pokalbiuose milijonas reikalų ir su jumis šiandien Vilkės namai, Eglė ir Lina Gabrielavičienė. Labas, Lina. Labas. Lina yra dūla, lektorė, mama, nuostabi moteris, išmintinga moteris ir iš jos aš dažnai pasiklausau ir semiuosi ramybės. Ir Lina, ar galėtum dar prisistatyti ir papasakoti, ką tu šiandien veiki gyvenime ir kausime? Galėčiau, bet iš karto mane tempiant jokavimo, ką šiandien veikiu, nes šiandien esu tikrai išsiblaškiusi, tai tikriausiai ne apie tai kalbėsim manosiai. Tai, kas susiję su mūsų pokalbiu ir su motinyste, tai ką aš veikiu, tai esu nėštumo gimdymo po gimdymo temoje, padedu moterims šeimoms individualiai arba grupėse ruoštis gimdymui arba priimti savo motinystę, ar ne? Ir taip pat esu valdybos narė motinystę globojančių iniciatyvų sąjungoje, kurioje aš atsidūriau dėl to, kad dirbdama individualiai mačiau dalykus, kurių negalėjau pakeisti pati viena ir man netiko, kad jie ir toliau taip vyktų. Kažkaip buvo tokių klausimų, situacijų, kurias aš manau, kad reikia judinti ir manau, kad tai nėra mano vienos problema. Manau, kad kartu sutelkę jėgas galim padaryti Lietuvą šiek tiek geresnį. Tai labai taip aišku, kad patosiškai skamba, ne, bet idėja tarsi, tas atspirties taškas yra toks. Bet tai yra tiesa. Ir šiandienos pokalbis galbūt mažas toks lašas, bet jis jau yra tas lašas. Ir mes šiandien kalbamės apie gimdymo patirtis, apie tai, ką tu jau žinai, matai ir galbūt tam tikrais kampais galėsi pasidalinti ir papasakoti. Tai šiandien tokį pokalbį mes susistruktūravom, pakalbėsim ir apie patirtis ir informaciją, kurie ateina iš moterų, tą, ką mato specialistai, tą, ką specialistai tyria pateikia, šiek tiek apie situaciją ligoninėse ir tiesiog tokia apžvalga ir gal bendra tokį sudėjimą į vieną taškelį, iš kurio galbūt keliausim į kažkokias mažesnės ir tikslesnės tas temas. Tai pirmas dalykas, apie kurį aš norėčiau tave pakalbinti, yra būtent apie tyrimus, kurie yra atliekami Lietuvoje, prašant moterų pasidalinti, kokios yra jų gimdymo patirtis. Tai pirmiausia, gal aš paklausiu, kam reikalingi tokie tyrimai? Geras klausimas nuo pradžių. Man aš irgi mėgstu klausimus, kam ir kodėl, kad geriau orientuočiausi aplinkoje. Tai tyrimą mes pavadinom mano gimdymas, nes tai yra mūsų šitos organizacijos projektas. Mes jį darėm pernai, kai klausėm moterų, kurios gimdė 19 ir 20 metais, tiesiog ėmėm didesnį imti. O šiemet vėl darėm, kai klausėm moterų, kurios gimdė 21 metais. Ir kam tie tyrimai reikalingi? Dėl to, kad šnekantis plačiau, viešiau, einant į norint politinių sprendimų arba tiesiog sprendimų, kurie įsigaliotų ligoninėse, duomenų reikia. Dėl to, kad šiuolaikinis pasaulis šneka skaičių kalba. Nors mes sakom, kad mus labiausiai veikia istorijos ir tas irgi yra tiesa, ar ne, mes jas geriausiai girdim, labiausiai įsileidžiam į širdį. Bet kai reikia išnekėti biurokratiškai arba ūkiškai arba politiškai, skaičiai yra būtini. Nes negali pasakyti, kad daug moterų renkasi negimdyti antro vaiko dėl to, kad jų pirma gimdymo patirtis jom buvo trauminė ir jos neišveikė, nes nėra jokios pagalbos po gimdyvinių laikotarpių. Taip galima šnekėtis tarpusavyje ir daug moterų linksi, nes tai yra jų patirtis arba joms suprantama patirtis, tai nėra kažkas labai svetimo, jos supranta, kad kažkam tai gali būti, nes mes tokioje terpėje gyvename. Ne? Bet ieškant sprendimų, neišeina taip. Reikia turėti skaičius, kiek kiekvienoje ligoninėje, ką reiškia nepagarba, ką reiškia bendravimas arba informacijos trūkumas. Ne? Kas yra ta subjektyvi patirtis? Dėl to, kad mes šnekam apie dalykus, kurie šiaip sunkiausiai susideda į skaičius, dėl to, kad
Lietuva, kai vat atgavom nepriklausomybę, mūsų yra specialistų, kurie nori gerinti akušerinę priežiūrą. Yra tokių žmonių, kurie kryptingai tai daro, skiria papildomą laiką, ne? Bet jie apima tik tai rodiklius, kurie yra kiekybiniai. Kiek moterų kiek buvo metų moteriai, kai jis susilaukė pirmo vaiko, kiek kelių savaičių kūdikis gimė, kiek išgyvenusių yra tarp gimusių 30 savaitę, 36, 38, 42. Ir panašus rodikliai, mirtingumai, išgyvenamumai, kurie yra svarbus, bet jie neapima tos dalies, kurie yra lygiai taip pat labai reikšmingai svarbi, kaip jaučiasi pati moteris gimdydama. Nes, nu, pavyzdžiui, ta pati Pasaulio sveikatos organizacija, kuri, nu, kaip bežiūrėsim, vis tiek tai yra didžiausia organizacija, kurios rekomendacijomis remiasi ir Lietuva dažnai atsižvelgia į tas rekomendacijas. Jie sako, kad vertinti reprodukcinės sveikatos priežiūros paslaugų nepaklausus pačios moters, kuri tas paslaugas gavo, nesigauna. Tai nėra, nu, nežinau, automobilio priežiūra, kur tau specialistas gali pasakyti, kad jis tikrai gerai sutvarkė ir jeigu tau patinka ar nepatinka, tavo nuomonė nėra reikšminga sutvarkymui, ne, pačiam procesui rezultatui. Tai su gimdymu taip nėra, mes nesam mechanika, nors medicinoje to biomechaninio požiūrio yra labai daug ir pasaulis dabar vis daugiau šneka apie tai, kad nu, mes ir emocinės būtybės ir socialios būtybės ir šitie elementai yra labai labai svarbus, ar ne, kad jų mes negalime eliminuoti. Bet taip inertiškai vis dar yra daug to mechanistinio požiūrio. Tai mes norėjom vėl įvesti į diskursą, vėl pradėti šnekėti apie tuos dalykus subjektyvesnius, o kaip yra gimdyti pačiai moteriai. Dėl to, kad nuo to priklauso, kaip jinai augins kūdikį, kaip jinai jausis kaip motina, kaip jinai jausis kaip moteris, kaip jinai jausis poroje santykiuose, ar ne, ir kaip jinai apskritai žiūrės į vaikų turėjimą. Labai, labai daug dalykų nuo to priklauso. Nu, tai nėra kažkas, tai nėra nice to have, tai yra būtinas dalykas, galvojant apie visapusišką sveikatą. Taip, ir iš tikrųjų tas kūdikių mirtingumas ar išgyvenimą namų, svarbus rodiklis daug, kur parodant ir valstybės tam tikrą ir ekonominę situaciją. Ok, viskas gerai su tuo, bet, kaip tu sakai, nėra gilinamasi į moters patirtį, nes nuo to paskui priklauso daugybę dalykų, netgi ir koks jis užaugs ir koks toliau bus pilietis, ne, visuomenės narys. Kokios apimtys yra tyrimo ir kaip moteris dalyvauja? Šiaip tyrimo? Mes, kai dėliojom tą anketą, visoms buvo tas, kad eina savo, ją reikia trumpinti dėl to, kad yra siaubingai daug klausimų. Bet pas mus yra psichologija, pas mus yra sociologija, pas mus yra kitų specialisčių, kuriam yra įdomus arba smurto, pavyzdžiui, prevencijos klausimai. Nu, yra daugybė dalykų, kurių niekada nebuvo klausta. Ir atrodo, kad va, turim progą dabar išsiaiškinti, daug dalykų yra labai labai įdomus. Ne? Bet suprantam, kad neįmanoma. Ir nepaisant to, mūsų apklausa iš tikrųjų yra ilga, sudėtinga ir tokia didžiulė. Tai daug moterų pradeda ir nepabaigia. Ir to vietoj mums būna taip, kaip norėtųsi jas kažkaip atrasti, įkalbinti, pasiūlyti, nu kažkaip palaikyti, kad jos galėtų pabaigti. Bet nepaisant to, mes surenkam šiaip jau labai daug duomenų, nes per metus gimdo maždaug, nu kiekvienais metais kokių tūkstančių pamažėjo, nu tai pernai gimdė kokie 24 tūkstančiai, užpernai atitinkamai kokie gal 25, o mums dar už 21 metus į klausimus atsakė, ar 2700, tai dabar tikslaus skaičiaus neatsimenu, nėra 3000, bet yra arti jo, arti to. Tai procentiškai yra kosmiškai daug. Iš tikrųjų, aš tai kiekvienai iki galo atsakysiu, esu labai labai dėkinga, nes tai yra nu, tikrai labai svarbu turėti daug duomenų, kad tai nebūtų, nu gal čia nerimta, gal čia tik tai kelios atsakė. Ne? Taip, imtis, tai čia 10% visų. Taip, tai yra kosmiškai didelė, kad tai yra, mes skleidžiam tik tai internetu, tai yra visiškai savanoriškai, tiesiog prašom skirti tą laiką, priklausomai nuo to, koks buvo gimdymas, ta anketos pildymas gali trukti ir 30, ir 40 minučių, tai auginant kūdikį yra daug laiko. Taip, taip. Žodžiu, tai tikrai. Žinai, ką tai parodo, man atrodo, tai parodo, kad moterims svarbu.
Man irgi taip atrodo. Čia yra interpretacija, bet mano jinai irgi yra tokia pati, kad moterims tai yra svarbu, kad jų balsas būtų girdimas. Mhm. Gerai, aš skaičiau ankstesnių metų šiek tiek apžvalgą ir ten buvo parašyta, kad 17% berods moterų turi nekokią patirtį gimdymą. Ar tai yra tiesa, ar tu galėtum patikslinti? Nu, žinai, aš esu linkusi tikėti to moterim, kurios atsako, bet, pavyzdžiui, klausimas, aš suprantu, kad, nu, jeigu bet manęs paklaustų, o kokia buvo tavo gimdymo patirtis? Labai bloga, bloga, pusėtina, gera, labai gera, ne? Aš suprantu, kad aš atsakyčiau visur taip, dėl to, kad labai priklauso nuo to, ką vertinu, nuo etapo, nuo konkretaus žmogaus, ar ne, nes gimdyme, mano gimdyme, buvo visko. Ir aš tikiu, kad tokių moterų yra daugiau, kurių gimdymas yra įvairus ir yra klausimą atsakyti bendrai vienu žodžiu, koks buvo tavo gimdymas, yra labai nepaprasta. Bet jeigu moteris sako, kad jos gimdymas ją traumavo, tai greičiausiai tai yra tiesa, ar ne? Tie vat, nu, paprastai moteris neišsigalvoja tokių dalykų. Tai nėra ta karūna, kurią norėtųsi nešiotis kaip pasididžiavimą, kad tiesiog vat, mane kažkas labai stipriai nuskriaudė. Ne? Mhm. Bet nu, reikia paminėti, kad ir moterų, kurios Lietuvoje savo gimdymą vertina kaip gerą tą patirtį, jų yra daugiau negu pusė, kas yra tikrai svarbu žinoti. Bet neužleisti to, kad tų, kuriam buvo blogai arba labai blogai, yra reikšmingai daug. Tai va čia kaip išbalansuoti, žinai, kaip nenueiti į tą, kad nu, nereikia visko tamsinti dėl to, kad yra ir gerų patirčių, kad tarsi vienos moters gera patirtis neužgožia kitos moters blogos patirties ir atvirkščiai, vienos moters bloga patirtis nereiškia, kad kažkam kitam negalėjo būti gerai. Tai man atrodo, kad vat, šitą diskusiją mums reikia mokytis minkštinti ir plėtoti ir nepereiti į kaltinimus, o mokėti priimti visokias patirtis. Nes jeigu moteris sako, kad jai tai buvo, tai taip jai ir buvo. Ir mums reikia mokėti tą girdėti. Žinai, panašiai kaip skamba, kaip aš dabar sakyčiau, man liūdna, o tu sakytum, ne, tau ne liūdna. Na, ne, nu pasižiūrė, vasaros vidurys, nuostabiai gyvenam, saulė šviečia, BVP kyla nuolat, pomidorai prinoko, ko tau liūdna, ne liūdna visai. Ar galėtum truputėlį kokybiškai aptarti, ką mato tyrimo, kas ten yra, kas tyrimuose matosi, ar tai yra na, kažkokia nepriežiūra medicinė, ar tai yra kažkokios norimos intervencijos, ar tai yra emocinis toks truputėlį, na, irgi neprižiūrėjus. Ko trūksta, jeigu taip bendrai paimtume ir kur didžiausias skaudulys? Jo, tai visų pirma yra įdomu tai, kad ligoninė skiriasi. Visų antra, kad pagrindinis atradimas buvo subjektyvumas. Nu, kaip moterim yra svarbu, kad su jomis elgtųsi ir jos gautų tas paslaugas, kurios joms yra priimtiniausios. Tarkim, yra moterų, kurios nori, kad jom viską sakytų, jas glostytų ir laikytų už rankos. Tai tada jos bus patenkintos tą kušerę, kurios joms sako, vaikeli pakentiek, jau nebedaug liko, aš žinau, kad tau sunku, man irgi panašiai buvo. Ne? Kita moteris yra atvirkščiai labai, nu gal, bet tikėčiau, ar ne, tiesiog kitokia. Ir jinai nori planinio Cezario dėl savo priežasčių, dėl kurių jinai neprivalo aiškintis, ar ne. Tai jei bet koks vaikelį pakentėk, bus skaudėjas, bus įžeidimas, ar ne, bus tai, kas ją galbūt trumpesniam laikui, galbūt ilgesniam laikui traumuos, ar ne, kad tai yra ne pagal mane, tai yra šitaip intimu, tai yra tie, aš turiu tiek daug savęs atiduoti ir aplinka manęs absoliučiai nesupranta. Ne? Ir tokių yra situacijų, nu, pavyzdžiui, net apie nuskausminimą. Ne? Yra žmonių, kurie gavo nuskausminimą jo nenorėdami ir yra žmonių, kurie prašė ir norėjo nuskausminimo ir jo negavo. Tai faktas, kad ir tas patyrimas yra blogas patyrimas. Nors, jeigu jas sukeistumėm, gal ir ta grupė būtų laimingos, ar ne? Dėl to, kad nėra taip, kad, nu va, visom duokime epidūrą, dėl to, kad išrastas nuostabus vaistas, kuris sukelia nejautrą, nieko nejausi ir būsi patenkinta, ar ne? Vienai tai bus tikrai karališkas sprendimas, kitai tai bus jos esmės įžeidimas. Aš noriu jausti savo gyvenimą, aš noriu, šita diena man yra ypatinga, aš tikiu savo kūno, aš tikiu savo kūdikiu, aš noriu išgyventi šitą patyrimą visų savo kūno, ar ne?
Ir visos šitos lūkesčiai, norai, patyrimai yra legalūs, nes mes į gimdymą neteinam visos vienodas ir mums dabar suteiks vienodą paslaugą ir išeisim visos vienodai laimingos. Ne? Mes ateinam su visu savo patyrimu. Nu, juk iki gimdymo mums praeina kiek? 25, 30, 35 metai, kol pradedam gimdyti. Ne? Kiek mes visko esam sukaupę? Apie pasitikėjimą savim, apie savo kūną, apie seksualumą, apie moteriškumą, apie vaisingumą. Visa tai eina su mumis. Tai dabar jau ganėtinai daug moterų eina į terapiją ir iki susilaukdamos vaiko. Ne? Bet jeigu imsim procentą, tai vis tiek yra nu, šiaip jau ganėtinai nedidelė dalis, ne? Kurios kažką iki gimdymo su savim susipažįsta geriau. Kitoms tai yra labai labai stiprus ryškus patyrimas ir visas tas bagažas, kurį jos sukaupia per savo gyvenimą, eina kartu su juom. Ir lygiai taip pat išlenda kartu, ar ne, tom pačiom situacijom, kai esam labai pažeidžiamos ir labai atviros naujam patyrimui. Kas dar? Kas dar matosi iš tyrimų? Galbūt tas subjektivumas labai matosi, ar ne, tada matosi taip, kad pagarba gal yra tai, ko trūksta labiausiai, nes, pavyzdžiui, apie tokius, nu, šios vadinu techniniais sprendimais, ar ne, bet apie tą medicininę pagalbą. Nusiskundimų jie yra kur kas mažiau, kad jinai buvo kažkaip netinkamai padaryta. Nu, vat išskyrus ten, tarkim, nuskausminimą, kai moteris nenori, ar ne, arba yra problema su intervencijom be informavimo. Kai moteriai nepasako, pavyzdžiui, kad jai kažką darys, ar ne, ten nesvarbu, nuleis vandenis, suleis skatinančius vaistus, arba kas čia pas mane per lašelinę kabo, ar ne, ar čia fiziologinis tirpalas, ar čia jau vaistai kažkokie. Yra šita ganėtinai ryški problema, kad moteris nebūna informuojamas apie tai, kas su jomis vyksta. Bet šiaip daugiau yra to, nors čia gal negerai yra lyginti, ir tai problema yra, ir tai yra problema. Bet apie pagarbą yra klausimas, kad yra nepagarbaus bendravimo. Ir gimdant su juo yra labai, labai sudėtinga susidurti, dėl to, kad tu esi apsiginti nuo to yra siaubingai sunku, nes nėra tam jėgų, ar ne? O tai veikia labai stipriai, nes mūsų smegenis gimdymo metu veikia kitaip. Mes esam labai atviros, formuojasi nauji neuronų ryšiai. Ne, yra tas vadinamas neuroplastiškumas. Tai yra laikotarpis, kai mes esam ypatingai atviri, nu, kai įsirašo nauji neuronų ryšiai, kuriasi nauji neuronų ryšiai. Ne, tarsi skaitosi, kad vat yra tokie trys ryškiausi žmogaus gyvenime etapai. Pirmi metai, gimimas ir pirmi šeši metai, tada yra paauglystė, kai yra rekonstrukcija smegenų, ir tada yra gimdymas, kai mes irgi vėl labai labai greitai galim labai stipriai pasikeisti. Ir tas pasikeisti priklauso, aišku, ir nuo vidinių mūsų dalykų, bet nuo aplinkos irgi labai priklauso. Jeigu moteris girdės, kad tu nemoki gimdyti arba tu nesugebi net savo vaiko ištumti, ar ne, tai taip šnekant, tai gali skambėti, daug kas gali girdėti, kad kokia nesąmonė, ar ne? Bet gimdant, tai gali įsirašyti tiesiog į kūną, gali likti kaip, nu, toksai, nežinau, net prakeikimas kažkuria prasme, ar ne, nes tai įsirašo giliai smegenis ir tą perkeisti vėl reikia labai didelių pastangų, kad išmestum tą nesąmonę iš savęs, ar ne. Ir galų gale net nežinai, kad tai įsirašė ir tai veikia kitas ir gyvenime. O kodėl aš, kodėl, kas man darosi, aš nežinau. Gal čia labai trumpai, bet apie traumą, ar ne, kaip, kad po to trauma veikia ne kaip prisiminimas, o trauma veikia kaip reakcijos, ar ne, mes tada nenorim kažko daryti, pavyzdžiui, nebepasitikim savo kūnų, nenorim eiti sportuoti, nenorim kažkaip labiau kitaip keisti mylėjimąsi, arba nenorim turėti daugiau vaikų, arba žiūrim į kitas nėščias moteris ir galvojam vargšę, tu vargšę, ar ne, ta prasme, kyla kažkokios reakcijos ir mes nebūtinai suvedam, kad tai yra pasekmė traumos, ar ne? Taip, taip, taip. Ir žinai, tau kalbant, aš galvoju, labai dažnai, galbūt net moteris pirmą kartą, kai eina gimdyti, nežino, ko tikėtis. Jis nežino, ar čia aš gal, ar čia normalu, kad man sako, kad tu čia gal nedaug, tu čia tyliau, o gal aš nežino, kaip turi būti. Ir ten irgi kyla daug nu, tokio ir neatliepimo, ir galbūt aš jaučiu, kad man trūksta, negimdant palaikymo, bet gal čia taip visoms. Tai va, čia irgi turbūt daro poveikį, kad nežinau, ko tikėtis.
labai daro taip. Iš kitos pusės, žinai, jeigu šiaip iš principo aš manau, kad ruoštis gimdymui yra labai svarbu. Ir kartu svarbu yra nepaskęsti tame, ką reiškia ruoštis, nes mes tą labai skirtingai interpretuojame, ne, ką reiškia ruoštis gimdymui. Bet kartu tikiu, kad labai sklandžiai ir puikiai gali pagimdyti moteris ir kryptingai gimdymui nesiruošusi. Bet jeigu jinai vaikystėje patyrė begalę besąlyginės meilės, jeigu jinai augo pagarboje, jeigu jinai turėjo galimybę pažinti savo kūną, jeigu aplinka gerbė jos taip ir jos ne, ne, leido jai tyrinėti pasaulį ir save ir kartu davė jai įrankius, o kaip sustabdyti tai, ko aš nenoriu, kaip pasakyti ne tada, kada aš nenoriu, ne, kaip neatsidurti arba išeiti iš situacijos, kuri tau yra nepriimtina. Tai taip, tokia moteris irgi gali gimdyti labai sklandžiai, nes tai yra labai kūniškas procesas, tai kas vyksta. Ne. Bet tam su kūnu reikia turėti labai tiesų, atvirą ir aišku santykį. Ne? Ir dauguma mūsų nesam tokios. Dauguma mes esam prisirinkę kokį nors, neišmokę pasakyti ne, ne, nes mūsų augino būti labiau maloniom kitiem, negu tikrom pagal save. Ne? Ir pasėdėk ir pasišypsok, nors norėtum eiti ir pasikarstyti medžiais. Ne? Arba pasėdėk su baltom pėtkelnėm, nors man žiauriai patiktų tas mano nutampytas timpos. Ne? Ir nu, va, tokiu, iš tokių niansų, iš tokių detalyčių ir formuojasi tai, ką mes atsinešam. Ne? Bet pasiruošimas gimdymui va tokių mazgelių gali labai daug atrišti. Nueiti, pasiklausyti, o kas manęs laukia. Ir kartu leisti savo prisipažinti, kad iš principo iki galo nupasakot, kas tavęs laukia, neįmanoma. Nes nu, gimdymas, aš jį kartais lyginu su kuo, nu, su pavyzdžiui, įsimylėjimu pirmu, ar ne? Tu gali būti prisiklausius 2 milijonus dainų, iš perskaičius visus Šekspyrus, Romeos ir Džiuljetas ir ten visus, kaip jie mirė ir tikėjo, kad jų meilė vienintelė. Ir kai tave ištinka, tai yra visai kas kita, ar ne? Tai su gimdymu iš dalies yra taip, kur tu gali prisiklausyti, prisižiūrėti, prisiskaityti, ateini ir, ai, matai kaip, matai, ką šitas žodis reiškia man, mano patyrime. Ir kartu, nu, va, čia tokį, kaip išlaikyti balansą, žinai, kad iki galo išsiaiškinti negali, bet aiškintis verta. Jeigu čia, žinai, aš buvau uždavusi kažkada moterims klausimą, ar įmanoma pasiruošti gimdymui. Tai, žinai, jeigu laikysim, kad pasiruošimas yra sukontroliavimas, bagažo susirinkimas ir atsinešimas ir sakymas, kad taip, tai tada neįmanoma. Ta. Bet jeigu tai yra tyrinėjimas ir kaip čia toks laukiantis tyrinėjimas, gal aš, ar tai iš kažkoks smalsumas, atvirumas, nežiniai, tokiai naujai patirčiai būtent. Taip, ir žinojimas tam tikrų dalykų, tai tada pasiruošti galima ir reikia. Ne? Mm-hmm. Taip, nuklydom šiek tiek. Mm-hmm. Ką dar matot iš tyrimų ir iš duomenų, kas svarbu ir ką norėtum vat, šiandien pasakyti? Nes aš įsivaizduoju, daug dalykų yra, bet pavyzdžiui, aš ką matau, kad taip, medicinos sistema yra inertiška, yra galinga, yra didžiulė. Ne? Kai ateini viena gimdyti ir supranti, kad pakliūni į, ne tik tai į gimdyklą, ne tik tai į ligoninę, bet ir į visą sistemą, ar ne, kuri veikia pagal savo taisyklės, pagal savo principus. Bet kartu ir tyrimas tą rodo, ir čia mano noras kleisti šitą žinę. Kiekviena moteris turi savo galę. Kiekviena moteris gali keisti lašiuką, kuris gali būti tas paskutinis, kuris pakeis, kuris pripildys taurę, ne, kuris perkeis situaciją. Pavyzdžiui, nu, mes taip kartais vadinam praktikos, kurios ateina iš apačios. Ir šnekant apie gimdymą labai tas gražus dviprasmiškumas, ar ne, bet kai pirmos šeimos sakė, kad mūsų kūdikiui nekirpkit virštelės iš karto, ne? Nes dar prieš kokius 10 metų buvo normalu virkštelę užspausti iš karto. Ir dabar jau praktiškai bet kurio ligoninėje, jeigu nais ir pasakysi, kad po gimdymo norėtum, kad kūdikio virkštelė nupulsuotų, nu kiek aš esu susidūrus, beveik visur pasakys, mes visada taip darom, mes palaukiam tas kelias minutės, kol virkštelė nupulsuoja, ne? Ir tai tikrai atėjo iš apačios, iš šeimų norų ir pageidavimų, ne? Arba gimdymas, pavyzdžiui, kita poza, kas yra dar nepasikeitė. Didžioji dalis moterų nesirenka pozos, kurie jos gimdo, bet aš tikiu, kad dabar ateina moteris, kurios vis geriau
verbalizuoja, vis geriau artikuliuoja tai, kas jom tinkama ir tai, kas jom netinkama. Ar ne? Ir jos gali pasakyti, kad man nepatogu gulėti, aš norėčiau tupėti. Ne? Pavyzdžiui. Arba aš norėčiau pasisukti šonu. Jom jau jų ta sistema, hierarchija nebeprislegia tiek, kiek ankstesnių kartų moteris, ar ne? Nes jau yra išminkštinta šita tema. Jau apie tai vis daugiau ir daugiau šnekama. Jau lengviau yra prisileisti mintį, kad mane guldo nebūtinai dėl to, kad taip turi vykti gimdymas, kad taip yra geriausiai man, ar ne? Aš galiu pasakyti. Taip. Ir aš galiu perskaityti knygą, ir tai nėra prisiskaityti internetu, aš galiu perskaityti autoritetingų žmonių knygų, ar ne, kurie pagrindžia savo nuomonę, kodėl moteris anksčiau, kai galėdavo rinktis, gimdydavo negulėdamas, ar ne, ir kaip gimdymas negulima poza, kaip jisai keičia gimdymo patyrimą, ar ne, ir eiga. Ir galbūt aš jau turiu tos jėgos ir galiu pasakyti, arba galiu iš anksto susirasti akušerę, kuri irgi yra profesiškai atvira ir kuris sakys, nu, niekada taip nedariau, bet jeigu tu sakai, kad supranti, ką darai, gerai, darom, ar ne? Tai kad kiekviena iš mūsų turi savo balsą ir tas balsas yra svarbus. Ir, nu, vat, tyrime, žinai, mes jį darom, vat, pernai šiemet dar sunku lyginti, tai aš galiu lyginti tik tai su netyrimu, bet su savo aplinkos imtim, ar ne, su tuo, ką aš esu sukaupus, kai buvo, tarkim, prieš kokių 15 metų, pamatyti, kaip keičiasi dalykai, nes jie keičiasi nuo mūsų priklausomai. Ne dėl to, kad ateina iš viršaus irgi yra daromi tam tikrai kažkokie pokyčiai, ne, tarkim, vonios yra kiekvienoje ligoninėje, kurios yra skirtos gimdymui, arba nu, kažkokie kiti dalykai, ne, bet moteris irgi atneša pokyčius. Ir man atrodo, kad tas pokytis iš apačios, na, bet kokiu klausimu, jis yra toks labai labai tikras ir tada tarsi ir keičiasi ir sistema ir jisai ateina iš patirties, ne iš piršto laužta, niekieno neprimesta, nes jis tiesiog turi vykti ir tada jis tokia didelė, didelė jėga. Taip. Ir dabar gal tu dar galėtum pasidalinti iš savo aplinkos moterų, nes dalyvauji turbūt vis dar gimdymuose, lydi moteris, kalbiesi po gimdymo su moterimis, ką jos pačios vat, sako arba ką tu matai gimdymo metu, kur galėjo būti kitaip, kur norėtų, kad būtų kitaip, vat, pirmiausia, kur išsako, kad aš norėjau va čia, kad būtų kitaip. Žinai, jeigu taip generalizuojant, tai dažniausiai yra pagarba, kad nesišaipytų, kad nesijuoktų iš to, kad atsinešiu gimdymo planą, kad nesakytų, nu, tu čia prisigalvoji su tom šviesom uždegti užgesinti, ar ne, arba kad moteris nesijaustų kaltinama dėl savo pasirinkimų. Ypač, jeigu tie pasirinkimai nebuvo tokie, kurie jai buvo geri, nes taip irgi būna, ne, kad moteris pasirenka kažkokią pozą, kurioje gimdymas trunka ilgiau, pavyzdžiui. Arba kurioje jinai plyšta, niekas nežino, kaip būtų kitaip, ar ne, bet kad jie nebūtų primesta, tiksliau, ne tai, kad primesta, bet kad nebūtų to kaltinimo, nu va pati norėjai, tai dabar ir gavai, ar ne, kad nebūtų va šitokio aštraus, ar ne, kalimo prie sieną. Ir kad nebūtų dalykų, kurie, žinai, su tais lūkesčiais, va kaip tu sakėjai, kad moteris nežino, ko laukti, bet kartu vis tiek turi lūkestį, ar ne, turi lūkestį, kad specialistai jomis pasirūpins geriausiai kaip galima. Ne? Turi lūkestį, kad su jomis bus elgiamasi žmoniškai. Beveik viso, nu, nesu sutikusi kitokios. Ne? Ir susidurti, kai tau pasako, nu, tai dabar baik išsidarbinėti, lipk iš lovos ir rūpinkis savo vaiku, yra tiesiog žiūru. Ar ne? Nors tai atrodytų, nu, tokie niekiniai, nu, tiesiog bobiški, kažkokie prasti žodžiai. Ne? Bet jie gali siaubingai skaudinti. Arba kai ateina neįspėjusios uždeda šaltas rankas ant krūtų, po gimdymo ką tik ar ne, pradeda jas minkit, nieko tu čia nežindysi su tokiais peneliais ir išeina be jokių paaiškinimų. Tai va šitie dalykai yra nu, tiesiog siubingai nepateisinami, nesuvokiami ir man atrodo, kad jie nėra taip sudėtingai išgujami lauk, ar ne? Nėra sudėtingai išgujami, reiškia. Aš taip labai norėčiau tikėtis, kad juos būtų įmanoma, ne, išguiti kažkaip. Tai va šitie dalykai labiausiai skaudina, kai moteris ne, tokių labai paprastų dalykų negali gauti pagal save, ne? O kuo paprastai džiaugiasi, tai va, nu, antipodo, ar ne, kai šakės, kaip buvo gera, kai akušerė pasakė, gal nori arbatos.
Ne, arba pasakė, parodė vyrui, kur galima užgesinti šviesas, kad būtų biški tamsiau. Arba kai pasakiau, kad nu, dabar netikrinkit, nes labai sąrėmis, jinai palaukė. Nu, va tokie nu, elementarūs, smulkus dalykėliai, iš kurių labai, labai susideda gimdymo patirtis. Labai. Nes tikrai tai nėra gimdymas. Faktas, kad mes visos norim iš gimdymo išeiti sveikos, gyvos, su sveiku ir gyvu kūdikiu. Faktas. Taip. Bet tai nėra pakankama. Tai Maslow piramidė yra tik tai pati apačia. Mums reikia tikrai daugiau, ar ne? Ir va tų detalių, kad jaustumėmės gerbiamos, kad, nu, kad būtų tame, nu šiaip jau įvyksta stebuklas, ar ne? Tu iš savo kūno vienu ar kitu būdu ištumi visą kūdikį, vaiką, kuris gali gyventi šitam pasauliu, kuris yra atskira asmenybė. O tau sako, nemoki stumti. Tai vat kartais tas nu, disonansas, žinai, tarp to, ką tu išgyveni ir kaip aplinka tai vardina, tas gali skaudinti. Bet šitoje vietoje, nu, žinai, aš labai noriu pasakyti, to, šitų paslaugų yra mažai Lietuvoje, bet nepasilikti su savo trauma, nesinešioti jos kaip kažkokios ypatingai vertingos aukos patirties. Kai ir suprantat, kad bent truputį resursų turite, ne, nes tam reikia galėti palikti vaiką, galėti atsitraukti, paprastai tam reikia pinigų, kartais reikia nuvažiuoti į kitą miestą, bet susirasti žmogų, specialistą, kuris jūsų šitą patirtį jums padėtų išsivedinti. Kartais reikia tam psichologo, kartais psichiatro, kartais reikia dulos, kartais reikia geros draugės arba moterų ratų. Dabar va yra moterų grupių ir ratų visokiausio, ne, kur galima atvirai pasišnekėti apie tai, kas vyksta. Bet negalvokit, kad tai yra tik apie jūs ir kad tai rodo, kad kažkas su jumis yra negerai. Tai galima pakeisti. Ta prasme, patirties negalima pakeisti, bet savo priėmimą galima pakeisti. Tai šito tikrai ieškokit, kur ir kas tai padarys. Padės padaryti. Pati padarysit, bet jums tai padės. Labai svarbu dalyką paminėjai. Dabar aš dar noriu tavęs paklausti, užsiminėjai viltingai pati pasakėjai, kad tai nėra tie dalykai, kurių negalima pakeisti. Ne? Tiki, kad jie nesudėtingai galima pakeisti. Ką reikėtų padaryti, kad pradėtų keistis? Žinai, mes, pavyzdžiui, su globančių iniciatyvų sąjungą, nors kabus ilgas pavadinimas, ne? Kreipiamės, turim nu, kaip bendradarbės, ar kaip pavadinti, yra organizacija Stebėk teisės, ne, kurios užsiima teisiniais dalykais. Į jas galima kreiptis, jeigu kažkas yra nutikę tokio, dėl ko ketini kreiptis teisiniu būdu ieškoti kažkokios pagalbos. Ne. Bet su jomis kartu mes esam kreipęsi į Seimo žmogaus teisų komitetą, į Seimo sveikatos apsaugos komitetą. Ir dabartiniai Seimo nariai, nes tai nėra pirmi kreipimaisi, ne, bet dabartiniai Seimo nariai jau girdi ir jau supranta, kad kai kurie klausimai yra žmogaus teisų klausimai. Tai nėra tiesiog nemandagumas, ar ne? Kalba yra apie žmogaus teisės, kurios gimdyklose kartais būna pažeidžiamos. Ir taip neturi tęstis. Tai vienas kelias yra, ar ne? Toksai politinis per viršų. Tiesiog duoti žinutę, kad taip neturi būti Lietuvoje. Taip negali būti. Ir jeigu bus, yra kažkokia atsakomybė. Taip, reikia. Taip. Kitas gretimas, paralelinis, kuris turi vykti kartu, dėl to, kad paprastai tokie dalykai neįvyksta, taip kad, o, sėdžiu ir nukrito į mano lėkštelę, čia ekleras mėgiamiausias. Ne? Tam reikia pasistengti, kad taip įvyktų. Kiekviena moteris, kuri eina gimdyti, jeigu jinai jaučia, kad jinai gali pasakyti, pavyzdžiui, kad nešnekėkit su manim nemandagiai, mane tai trikdo. Ne? Arba gal jūs galėtumėt ant manęs nerėkti. Arba žiūrėkit, jeigu mes nesusišnekam, gal yra jūsų kolegija, kuri galėtų priimti mūsų gimdymą. Ne? Ir tai nėra labai paprasta dalykai. Yra moterų, kuriuoms tai yra neįmanoma padaryti. Nedarykit. Darykit pagal savo jėgas. Bet jeigu jūs esat ta, kuri gali pasakyti, tai nenutilėkit. Dėl to, kad nuo kiekvieno šito keičiasi. Galbūt kartais nepati gimdanti moteris, kartais vyras gali imtis šitos vietos. Ar ne? Tarsi šitos ryties, šitos atsakomybės. Vienos moteris tam pasirenka gimdymo namus, kurie procentiškai turi didesnę pagarbos galimybę, ar ne? Kitos moteris įvardina, kad man taip netinka, nešnekėkit, arba nedarykit, arba žiūrėkit, jeigu ketinat man kažką daryti, viską pasakykit, aš taip jaučiuosi saugiausiai.
Kas yra jūsų, nu, paieškokit to balso, nes tikrai, tikrai tai yra svarbu. Kaip be atrodytų smulkmena, koks skirtumas, aš čia viena iš tų 24 tūkstančių, bet iš to ir susideda visas paveikslas, iš kiekvienos detalytės. Įvardinai tą ligoninių, kad yra. Ar tu galėtum pasidalinti kažkaip, kaip jos skiriasi trumpai, ar įvardinant, kur skiriasi, ar ką matai, tiek jie gali. Žinai, mes duomenys turim apibendrintus, tai jie truputėlį kai ką nublukina, kaip išlieja, kaip akvarelė. Ir be to, vat šiemet yra metai, kai uždarinėja daug mažų gimdymo namų, kurie buvo arčiau moterų ir kurie moterų buvo vertinami geriau negu didieji gimdymo namai. Bet aišku, kad reikia savo turėti galvoje, kad, nu, tarkim, didžiuosiuose, tai yra Santarose, Kauno klinikose ir Klaipėdoje, gimdo ir moteris, kurios turi sudėtingus neštumus, ar ne, kurioms turėti gerą patirtį, šansų yra kur kas mažiau. Nu, čia taip ganėtinai žiauriai skamba, ne, bet aišku, kai gimdai neišnešiota kūdikį ir lieki ligoninėje 3 mėnesius, nu, tavo patirtis bus kitokia, negu kai gimdai pilnai išnešiota, būdama suaugusi, turėdama pinigų šeimininiai palatai, turėdama mylimą vyrą šalia, ar ne, ir, nu, yra nu, tos mūsų atsineštiniai dalykai yra skirtingi, ne, bet tai, kas priklauso nuo ligoninės, tai taip labai grubiai, ar ne, išsiskiria, kaip moteris vertina, bendrai Kauno ligoninės ir bendrai Vilniaus ligoninės. Kauno ligoninėse galimybė gauti daugiau pagarbos ir daugiau atsižvelgimo į save statistiškai yra didesnė visose Kauno ligoninėse, lyginant su visom Vilniaus ligoninėm. Ir aišku, kad būtinai reikia galvoti apie tai, kad tai nebūtinai reiškia man, kad tai bus, ne? Nes galima nuostabę patirtį turėti Vilniaus Santarose su kažkuria konkrečia akušere arba gydytoja, ne? Ir jinai bus geresnė negu kažkokia konkreti patirtis, nežinau, Kauno klinikose, tarkime, ne? Nes tikrai kiekvieno ligoninėje yra skirtingų patirčių. Tiesiog procentas, kur galima pataikyti į daugiau gerų patirčių, Kaune šiuo metu yra didesnis. Ir apie tą konkrečią vat, galimybę pasirinkti kaip ir ligoninę, galimybę pasirinkti gydytoją, galimybę pasirinkti personalą. Ir mes kaip ir su tavim kalbėjom, kaip dabar, ne? Ir moteris sako, ar man rinktis, ar man visų gydytų, ar man tiesiog važiuoti, kaip dabar yra ir ar galima tartis ir ar tą moteris su konkrečiu gydytoju. Tai Lietuvoje mes turim prabangą, nes galim gimdyti bet kurio ligoninėje, toj, kuri yra prieinama, mums nereikia iš anksto pasirašyti sutarčių, mūsų neriboja tai, kad gyvenu šitoje vietoje, tai privalau čia gimdyti. Ne? Jeigu tik tai turim galimybės, tai gyvendama Vilniuje galiu gimdyti, kad ir, nežinau, Klaipėdoje, jeigu man taip šauna į galvą ir jeigu aš manau, kad tenai yra geriau. Ne? Tai čia yra, aš manau, didelis privalumas, kad tau nereikia apsiriboti, kad turi pasirinkimą. Bet, pavyzdžiui, su gydytojų pasirinkimu, tai dabar aš neatsimenu prieš keletą, gal 14 metų buvo padaryta, nes ta tema, kad moteris tarėsi ir sumoka tarsi nelegaliais pinigais, nu kaip neapskaitytais pinigais, ar ne, akušeriai arba gydytojai už gimdymo priėmimą, jinai buvo, nu aš nežinau, ar nebuvo tokio laiko, kai niekas nesitardavo ir nemokėdavo. Man atrodo, kad čia visų kartų tokia tema. Ne? Dabar ligoninės buvo priėmę, ar ligoninės, ar ligoninkasios, nežinau tiksliai, kad specialistas galėtų dirbti ne savo darbo metu, moteris turi sumokėti į ligoninės kasą. Ir tada tai yra legalu ir oficialu. Ne? Problema yra tokia, kad tas įkainis nustatytas ne visas atitenka specialistui. Ir kai kuriuose ligoninėse tai, kas atitenka specialistui už papildomą darbą, yra labai nemotivuojanti suma. Ir tada šalia ligoninės įkainio atsiranda dar papildomas įkainis. Tai tarsi gaunasi, kad tas oficialumas tiesiog paslaugą pabrangino. Nepadarė jos lengviau prieinamos, nepadarė jos aiškesnės, tiesiog pabrangino. Taip, ir, bet, pavyzdžiui, ko aš nesuprantu ir kodėl nežinau, kodėl taip yra, kodėl specialistai garsiai ir viešai nesako savo specializacijos, o labiau sako, kad pas mus visi geri ir visi viską moka. Nes akivaizdu, kad yra žmogiškumo faktorius ir profesionalumo faktorius irgi yra, nes vieni yra
labiau profesiškai suinteresuoti spręsti patologinės problemas, tarkim, priminėti labai neišnešiotus kūdikius, daugiavaisius neštumus arba dirbti su nevaisingumo klausimais. Ar ne? Kitiems yra labiau įdomus tiesiog fiziologinis gimdymas, kaip išbūti šalia moters, kokiam priemonėm jai padėti, be medicininių priemonių, kiek tai yra įmanoma. Ne? Treti specializuojasi kokiuose nors labai sklandžiuose ir dailiuose cezarių pjūviuose. Nu, ta prasme, tikrai yra specialistai, kurie iš save, nu, jie turi vidinį polinkį arba interesą. Ne? Bet kažkodėl į viešumą tai neišeina. Ir tada, nu, tiksliau, išeina į viešumą, bet tokiais truputį aplinkiniais keliais, nes socialiniai tinklai yra nuostabi informacijos sklaida, ne? Ir įlindusi gali labai greitai susirasti kontaktus žmonių, kurie garsėja vienu arba kitu, vienom arba kitom galimybėm. Ne? Bet taip, tai va tas susiradimas specialisto, kuris tau galbūt galėtų tikti, nėra labai paprastas. Ir man atrodo, svarbiausia yra atsakyti klausimą, o apie ką aš noriu tartis, ko aš noriu, kas nėra standartas. Ne? Ir tada susitikus su specialistu kalbėtis ir bandyti išgirsti ir nuskaityti, ar jisai gali atliepti tuos jūsų poreikius. Ne? Nes mano supratimu, tarti su specialistu, kad jis tiesiog bus šalia jūsų, nėra prasmės. Dėl to, kad šita prasme specialistai Lietuvoje tikrai yra Europos Sąjungos lygio. Nepaliks jūsų vieno, nu, aš nežinau, gal yra buvę kiek išskirtiniai kokie nors labai nesėkmingai sukritę atvejai, bet iš principo nenubaus jūsų už tai, kad gimdot. Nepaliks jūsų vienos už tai, kad jūs nesusimokėjot arba nesusitarėt. Tikrai taip nebus. Turbūt dažniausia moteris to bijo, kad taip ūkiškai pasakius, mane žiūrės galbūt mažiau, jeigu aš kažkaip nesitariu, ne, negu gal. Bet aš kažkaip galvoju iš tos mediko pusės, ar yra nors vienas gydytojas, kuris norėtų kažkaip nepadėti. Turbūt to nėra. Ne? Man ir taip atrodo, kad čia yra atgyvenusi problema, kuri inertiškai vis dar tęsiasi, nes yra ankstesnės kartos moterų, kurios galbūt patyrė kažkokią nepriežiūrą būtent iš to nesusimokėjimo, ar ne, iš kažkokių, nežinau, tų reketininkų laikų. Ir jos, aišku, kad ta patirtis, jeigu jinai yra nereflektuota, neišspręsta, jinai yra baisi. Aišku, kad tu nori savo dukrą, dukterėčią, tik šito dukrą ar kažką apsaugoti, ar ne? Ir tu jai sakai, kad vaikeli tik tai nebūk naivi ir tik tai susimokėk, nes jie visi tokie. Ne? Ir nu, kaip, nu, tai nėra visai be pagrindo. Nu, ta prasme, mūsų medicinos sistemoje yra problemų. Ir iki moterų jaunų sveikų gimdančių irgi atsklinda kažkokie raibuliai. Nebūtinai tai yra tikra informacija, ne? Bet nu, vis tiek gyvenam kažkokiam nevakume informaciniam lauke, ar ne? Kur ir susirenkam. Tai vat išsivedinti tas baimės nuostatas yra svarbu iki gimdymo. Mūsų laikas taip labai tirpsta. Aš noriu dar vieną tokį klausimą, kas da klausys iki čia ir girdės, kaip galėtų kiekvienas klausantis ar moteris, ar mes, ar kita organizacija prisidėti prie šitų dalykų gerinimo. Kas dabar tau iššauna į galvą? Žinok, viskas. Kiekvienas, tai, kas yra tavo balsas, tai yra svarbu. Nes kiekviena mes turim skirtingų gebėjimų. Viena rašo puikias istorijas į storius arba, nežinau, Instagramą, Facebooką, ne, kurios veikia kitas moteris. Kita gali suorganizuoti kokią nors konferenciją, kur apie tai būtų šnekėta. Trečia gimdydama nueis ir pasakys akušeriai, ko aš norėčiau ir kad aš gimdysiu vandenį ir ar jūs galėtumėt priimti. Ne? Ir taip skatins specialistus. Yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, padovanoja gimdyklai kokią nors sienelę, į kurią kita gimdydama moteris gali įsitverti ir gimdyti patogiau. Nu, tai čia fantazijos klausimas, ne, kaip galima išspręsti. Bet visų pirma, spręsti savo problemas, jeigu jų susikaupėm, ar ne, kad negyventumėm iš skausmo, kad veiktumėm ne iš noro atkeršyti, o iš noro, kad, nežinau, sklistų meilė ir gėris, ne. Ir tada ieškoti savo balso. Ir šiaip mums, GISU į motinystę globojančių iniciatyvų sąjungai, labai, labai praverstų savo norės. Tai jeigu tik tai turit gebėjimų ir norit analizuoti duomenis, rašyti, užsiimti marketingu, mes jūsų tikrai labai laukime. Tiesiog parašykit žinutę mums Facebook arba Instagram. Ok, man gimė jau tokiam. Na va. Žinai, gimė daugiau kam. Greitos sieklas pagauti ir jas išauginti. Tai vat, mano ir yra tas noras skleisti, šnekėti, skleisti sieklas ir kad kiekvieną mes augintumėm tą gėlę, kurią dirba ir turim, nes mes skirtingos. Ir skirtingi veikimai gali būti labai naudingi.
Skirtingos patirtys, skirtingos gėlės vidu ir skirtingi dalykai tada gimsta. Aš neturiu, žinok, ką pridėti prie to, ką tu pasakai. Nebent tu norėtum dar apibendrinti šitą. Nežinau, aš jaučiu kažkaip labai daug jau prikalbėjusi, bet nu, man norisi, gal žinai, pakviesti žmonės žiūrėti į pasaulį spalvotai, nežiūrėti jį kaip į visiškai juodą, beviltišką duobę, kur viskas blogai ir viskas dar blogiau, ar ne? Bet ir neneigti, kad viskas yra vien tik tai rožiniai debesėliai, ar ne? Kad mes susidurėm su problemom, problemas reikia spręsti. Kai kurios yra mūsų vienų jėgom, kai kuriom mūsų vienų neužtenka, mums reikia apsijungti ir vienyti su kitais. Tai taip ir darykim. Ir tarpose nepamirškim malonumo gyvenimo džiaugsmo ir tų prinokusių pomidorų. Tai ačiū tau, Lina, už tokį prinokusį pokalbį vasarą ir kad daliniesi savo išmintim ir tuo, ką darot ir tuo, ko siekit. Kas nori, susisieks su tavim. Aš manau, mes prie transliacijos pridėsim tavo galbūt kokius kontaktus ar asociacijos ar socialinių tinklų nuorodas. Ir turbūt ne paskutinį kartą girdim tave kalbant šitą temą. Tai dėkoju visiems, kas klausėte ir iki kitų kartų. Ačiū.